laida Labas rytas, ne tiek daug lieka iki 8 valandos žinių, bet prieš tai sveikinuosi su Pauliumi Mačiulevičiumi, paplūdimio nakties organizatoriumi. Labas rytas. Labas rytas. Pirmą kartą rengiama paplūdimio tinklinio naktis, jį prasideda jau šiandien 6 vakaro. Kuo ypatingas šis renginys ir apskritai, kodėl prireikė tokio renginio? Na, tai tikrai labai originalus dalykėlis, toks renginys dar nėra Lietuvoje vykęs. Ir mes turime tokius puikius Lietuvos paplūdimio tinklinio rėmėjus skirti 24, kurių iniciatyvą mes organizuojame tinklinio naktį. Ir šios nakties metu tiek profesionalūs tinklininkai, tiek žinomos Lietuvos šou pasaulio žvaigždės varžysis keliose turnyruose, tačiau ne dieną, o naktį. Ir per šitą renginį mes dar bandysime pasiekti pasaulio rekordą. Koks tas rekordas bus? Yra užfiksuotas rekordas, kad mušinėjant per tinklą 2-2 žmonės yra sumušinėję 110 kartų. Šiandieną mes bandysime pasiekti bent 500 ir taip gerokai viršysime pasaulio rekordą, viskas bus oficialiai fiksuojama, faktum agentūra atvyks, filmuosime su teisėjais, taip kad padarysime kažką, kas pasaulio susimintų visą laiką. Pauliu, minėjot, kad profesionalų komanda bus. Kas bus iš tų žinomų paplūdimio tinklinio atstovų joje? Renginys prasideda 6 valandą, kada mes startuojame su profesionalų turnyru 2-2 ir tenais geriausi Lietuvos paplūdimio tinklininkai, net 8 pajėgiausios vyrų komandos, tarp kurių yra ir šalies čempionai, ir Europos ir pasaulio jaunimo čempionatų dalyviai, tarkim pasaulio jaunimo čempionato iki 19 metų 5 vietos laimėtojai Gilbertas Kerpė ir Arnas Rumševičius, taipogi Lietuvos čempionato lyderiai, visi geriausi Lietuvos paplūdimio tinklininkai vienam turnyre, tačiau ne dieną, o naktį. Ir 24 aikštelėse prie Baltojo tilto. Vaizdelis bus įspūdingas. Ar moterų bus? Merginos dalyvau žvaigždžių turnyre, kur mes turėsime dainininkių, šokėjų, fotografių, visokių tokių žinomų šou pasaulio personų. Ir jos tenais dalyvaus turnyre 4-4. 3 žinomi žmonės, vienas profesionalas, 4-4. Ir aiškinsis, kuris tas žinomas žmogus yra geriausias paplūdimio tinklininkas. Ar lengvai pavyko prikalbinti tas žinomas moteris Lietuvos? Na, tas populiarumas Lietuvos tinklinio, jisai sparčiai auga ir vis daugiau žmonių, tokių, kurie rodosi scenoje. Anksčiau žaidė krepšinį, futbolą, visi mėgsta tenisą. Tačiau dabar daugelis atvyksta į mūsų areną prie Baltojo tilto ir tenai sėkmingai tiek treniruojasi, tiek dalyvauja mėgėjų turnyruose, o dabar proga sudalyvauti tokiam originaliam renginyje ir jie rodė iniciatyvą. Žiūrovai, kurie aukos miega ir atvyks pasižiūrėti, ar jie tik tai stebėt galės tas varžybas, ar kažkaip įtrauksite ir žiūrovus? Žinoma, įtrauksime ir žiūrovus. Viso vakaro metu per traukėlėse tarp varžybų yra numatytos tokios magos atrakcijos, kur tam tikrose tinklinio elementuose žiūrovai galės pademonstruoti savo sugebėjimus ir tenais laimės puikių rėmėjų steigtų prizų. Ir taipogi mes turėsime visą vakarą labai gerą muzikinį foną, o 11 valandą tiesiog neįtikėtinus fantastiškus fejerverkus. Ir iki 9 valandos jūs drebinsit prie Balto tilto tą smėlį. 10 valandą mes planuojame pasiekti rekordą, tada per valandą sužaisti tiek žvaigždžių, tiek profesionalų turnyro finalus. Apie 11 valandą turėsime fejerverkus, na ir tada dar porą valandų aikštelę centrinę apšviestą gražią galės išbandyti visi tinklinio mėgiai ir vyks toksai lengvas vakarėlis. Pauliau, sakykit, žinau, kad išbandėt jau tą aikštelę, vakar pasižiūrėjot, kaip jie atrodo nakties fone apšviesta. Jeigu oro sąlygos būtų nelabai palankios, kas bus tada? Šalčio mes tikrai nebijome. Azartas, emocijos ir greitas judesys tikrai sušildys tiek sirgalius, tiek žaidėjus. Tačiau, jeigu prasidėtų labai stiprus lietukas, mes turime alternatyvą atkelti šiek tiek šitą turnyrą į kitą savaitę. To nebijome, galbūt atkelsime iki rugpjūčio 23 dienos. Tačiau oras turi jau labai subjurti, kad mes tai padarytume, o šiandieną optimistiškai nuteikiantis saulutė ryte tikrai neleis to padaryti. Jeigu taip įvyktų, kad nukeltumėte renginį, nelinkiu to, žinoma, kurs skelbsite informaciją tie, kurie norėtų pasižiūrėti. Tikiuosi, kad mūsų media partneriai, didieji Lietuvos portalai, taipogi padės išleisti šią žinutę, jeigu nukelsime renginį. Taipogi yra mūsų Facebook'o puslapis, Lietuvos paplūdimio tinklinis, kur dedame visą informaciją apie tenais vykstančius renginius. Ir žinoma, yra puslapis 3w.kre24arena.lt, kur yra visa informacija apie Lietuvos paplūdimio tinklinį, apie mėgėjų turnyrus ir visus vykstančius renginius. Pauliau, paplūdimio tinklinis Lietuvoje tavo nuomonė sparčiai populiarėjantis? Taip, pastarųjų metų augimas yra tiesiog neįtikėtinas. Mes turime ir gerų rezultatų, ir vis daugiau norinčių sportuoti, tiek mėgėjų, tiek vaikų tarpe. Turime puikių rėmėjų, kad ir ta pati kompanija Kre24, kurios vardu pavadinta pagrindinė arena. Lietuva vyko Europos čempionatas jaunikio 18 metų, kitais metais turėsime vėl kelias svarbias varžybas.
Iš tinklinio pasaulio žmonių pusės yra didelis darbas daromas, kad sportininkai treniruotųsi ir siektų gerų rezultatų ir važiuotų tarptautinės varžybas. Mes turime puikų pagrindą atsispirkti, tiesiog reikia šiek tiek daugiau tokio palaikymo iš šalies. Na štai, naktinis paplūdimio turnyras, paplūdimio naktis. Dar kartą primink žiūrovams, kur laukiami visi, kurie susidomėjo šio renginio. Šiandien 6 valandą mes startuojame Kredit 24 arenoje prie Baltojo tilto su profesionalų varžybomis. 8 valandą prasideda žvaigždžių turnyras, 10 valandą siekime pasaulio rekordo ir 11 turėsime didžiulius fejerverkus. Kągi, gražios šventės ir ačiū, Pauliau, kad atvykot. Ačiū, kad pakvietėt.